pokalbis su dienos svečiu. Rizu radio tyrėje atėjo metas daugeliui, manau, mūsų Rizu radio klausytojų lauktas pokalbis, kadangi šiandieną pas mūsų studijoje svečiuojasi, kaip jau anonsuojame nuo ryto, valstybinio jaunimo teatro aktoriai puikiai pažįstami publikai iš savo vaidmenų teatre, kine, televizijos ir realuose. Tai sveikinuosi pirmiausia su Andriumi Bielobžeskiu. Sveiki. Sveiki. Taip pat pas mūsų studijoje Giedrius Arbačiauskas. Sveiki. Labą dieną. Taip, na ir šis gražus duetas, jau taip vadinu duetas, pristatys naują bendrą programą pavadintą Pasauliu netikiu, o pasaką tikiu pagal Henriko Radausko kūrybą jau šį vakarą 18 val. Šiaulių Chaimo Frenkelio vilos. Erdvė pasiners į šviesą ir šilumą žadančią poeziją ir muziką. Apie visą tai ir plačiau mes netrukus ir pakalbėsime šiandieną laidoje, kiek laika žinoma mums leis, na ir jau kaip prieš tai. Kalbėjome, Giedrius užsiminė, mažiau kalbų reikia pamatyti ir visą tai išgirsti. Nu, dabar pirmiausia, kreipiuosi į jūs ir klausiu apie jūsų duetą, jo susikūrimą. Pirmą kartą mes balandžio mėnesį Vilniuje planetariume, toks koncertų ciklas Bardai po žvaigždėmis. Pirmą kartą šią programą parodėm žiūrovus ir... Parodysim ją šiandien dar kartą. Parodysim ją šiandien, tik tai mes kažkaip su Giedrium pagalvojom, kad toks gražus kalėdinis metas ir nesiribosim tik tai vien Henriko Radausko kūrybą, kadangi būtų gražu padovanoti žmonėms ir kur kas daugiau poetų, juo labiau, kad šiandien paskaitysim dar šalia Henriko Radausko ir taip pat ir be abejo Giedrius padainuos. Dar ir tokių poetų kaip Mačernis, Henrikas Nagys, Alfonsas Nyka Niliūnas, tai yra poetus, kuriuos Henrikas Radauskas, būdamas kaip dvasinis tėvas, išvedė turbūt į jų poezijos orbitą ir manom, kad būtų ne visai teisinga būtent šiuo metu kalėdiniu apeiti tuos puikius mūsų poetus, taip kad šiandien biškai daugiau negu tik Henrikas Radauskas, bet be abejo ir jisai. Beje, šiandieną daugiau bus ir mūsų studijoje, kas mūsų RS2 radio klausytojai ne tik klausosi, bet ir stebi vaizdą internetinėme RS2.lt puslapyje. Gali matyti, kad pas mūsų svečiuojasi svečiai ir čia Giedriaus rankose yra gitara, jie dar vėliau mums ir pagros pademonstruos. Bet prieš tai dar noriu paklausti, kodėl pasirinkote būtent Henriko Radausko kūrybą? Kodėl ne? Kodėl turėjom nepasirinkti? Todėl, kad tai yra tokia kūryba, kurios, aš nežinau, negalima buvo nepasirinkti, supratau. Negalima buvo praeiti pro šalį, tiesiog aš mokėjau tam tikrų eilėrašių, o Giedrius buvo parašęs puikių dainų. Ir, na, savaime, kadangi dirbame mes viename teatre, savaime mums užgimė tokia idėja, kad sujungti tos mūsų gebesius į vieną tokią bendrą programą. Taip, kad va, todėl... Iš tikrųjų, Radauskas yra nepaprastas poetas. Ir visi šitie poetai, apie kuriuos mes šiandien ir kurių kūrybą pristatysim šį vakarą, yra nuostabus. Ir kiekvienas jų yra labai savitas ir apie juos tikrai verta šnekėti ir ne vieną kartą. Ir čia juos reikia išgirsti, apie juos kalbėti. Tiesiog pagalvojom, kad būtent šiam vakarui, būtent tam laikmečiui, būtent kalėdų švenčių laikmečiui, tokia bendra poetų programa bus dar gražesnė ir manau bus dar gražesnė ir šiltesnė šventė. Nu, kodėl būtent Radausko rinkinys Pasauliu netikiu, o pasaką tikiu? Na, iš tikrųjų, čia tiesiog pavadinimas pagal tą eilėraštį, iš tikrųjų, pagal to eilėraščio eilutės mes turbūt savo programoje jungėme iš visų jo rinkinių eilėrašius ir Giedrius parašęs taipogi dainas, taip kad čia tiesiog pavadinimas, kuris man atrodo labai tiksliai atliepia paties Henriko Radausko kūrybą ir pasaulėžvalgą. Na ir ką pirmiausia pademonstruosite šiandieną mūsų radio klausytojams? Ką atliksite, Giedriau? Aš atliksiu dainą, kurią parašiau pagal Henriko Radausko eilės. Daina vadinasi Lakštingalą. Kągi, pasiklausom.
į Lakštingalą triukšmingai gėda. Alyvom kvepia senstanti naktis ir žalias meino pro medžius atrieda ir ima šviesti tiesi į akis. Atsimenimai skrenda mėnesienoj lyg angelai ir aš nebegaliu užmėgt nuo liepos silueto sienoj ir nuo žalių mėnulio spindulių užmėgt nuo liepos silueto sienoj ir nuo žalių mėnulio spindulių. Vienas tavo plaukas lyg žvaigždė man pro pirštus tekėdamas mirgėjo ir lyg auksinė didelė katė medžioklin mėno pro krūmusė. Kas sakė nesuprantami kvapai mums spinduliai išverst nemokėjo. Užmerkusi akis tu ištirpai kai mudviems angelai sparnais plazdėjo. Užmerkusi akis tu ištirpai kai mudviems angelai sparnais plazdėjo. Laikrodis kartoja seną melą kad meilė pramanas, kad jos nėra ir bėga jo tiksėjimas per stalą į džiaugsmą didelį, kai tu šalia. Atsiminimai skrenda mėnesienoj lyg angelai ir aš nebegaliu užmigt nuo liepos silueto sienoj ir nuo žalių mėnulio spindulių. Užmigt nuo liepos silueto sienoj ir nuo žalių mėnulio spindulių. Ačiū. Čia buvo Giedrius Arbačiauskas, kuris gyvai atliko pas mūsų studijoje Henriko Radausko kūrinį. Taip pat pas mūsų studijoje svečiuojasi Andrius Bialobžeskis, garsus aktoriai, su kuriais mes pratęsime pokalbį jau netrukus po muzikinės pertraukėlės. Pokalbis su dienos svečiu. Grįžtame prie šios dienos pokalbio, kuriame pas mus svečiuojasi RS2 studijoje valstybinio jaunimo teatro aktoriai, puikiai pažįstami publikai iš savo vaidmenų teatre, kine, televizijos serialuose, tai Andrius Bialobžeskis ir Giedrius Arbačiauskas. Na ir šiandieną mes kalbame apie poeziją. Žinoma, galima iki begalybės kalbėti apie teatrą aktorystę, bet ne šiaip sau kalbame apie poeziją, kadangi du garsus aktoriai jau šį vakarą 18 val. Šiaulių Chaimo Frenkelio vilos erdvėje pristatys visiems naują bendrą programą, pavadintą Pasaulių netikiu, o pasaka tikiu, pagal Henriko Radausko kūrybą. Na ir dabar, kiek žinau, šią mintį Andrius ir pratęs, būtent iliustruodamas eilėraščių. Tai turbūt, kadangi Giedrius jau padainavo, tie ir mano eilė, ir būtent statėme Pasaulių netikiu, pasaka tikiu. Pro dūmus traukinio, pro vėlas telefono, pro užrakintas geležies duris, pro šaltą žiburį beprotiškai geltoną,
Pro karštą ašarą, kurį tu jau nukris. Pro gervių virtinę, kurį į šiaurę lekia. Pro gnomų požemėse suneštus turtus. Atskrinda pasaka, atogražų karšta plaštakė ir mirga margas spindulių lietus. Septynės mylės žengia vaiko koja, našlaitės neliečia vilkai pikti. O eglės broliai dalgiai suškapoja, jos vyra žalti jūros pakrašty. Voras su trupiniu į dangų kelias, kalbas akmuo ir medis nebylys. Ir ieško laimės ant aklos kumelės, per visą žemę jodamas kvailys. Pasaulis juokiasi, paspendęs savo tinklą ant žemės vieškelių, takelių ir takų. Klausau, ką pasaka man gėda kaip lakštingala. Pasauliu netikiu, o pasaka tikiu. Ačiū, tai prasminga, kas gali būti šiomis dienomis. O sakykit dabar, kaip tik vėlgi tęsiant tą mintį, jūsų noriu paklausti, kaip jūs su tą pasaka ir pasauliu? Ar iš ties tai atitinka nūdienos ir būtent jūsų mąstymą? Labai gilų žodžiai, pasauliu netikiu, o pasaką tikiu. Na, aš manau, kad... Ar užtenka tos pasakos mumise aplinkui? Pasakų mumise aplinkui turbūt mažoka. O kadangi mes vis tik esam kūrybinės profesijos atstovai ir tokios kūrybinės profesijos atstovai, kurie visą laiką gyvena kažkokiuose kitose personažuose, tai faktiškai mes tą pasaką kaip ir savo susikūrėm, nes pasaulio tikėti dabartiniais laikais nėra taip jau paprasta, reikia pasiryžimo ir didelės valios. Taip kad mums pasaka dėl profesijos yra artima ir mes džiaugiamės tuo turbūt. Tai turbūt ir yra mūsų profesijos didelė vertybė, kad mes į pasaką, į bet kokią pasaką, į tragediją, į dramą, į komediją mes galim pasižiūrėti kaip į pasaką. Nes tai vis tik tai, kas vyksta nuo scenos, yra pasaka. O viskas už lango, dėja yra pasaulis, kuriuo ne taip yra lengva patikėti. Na taip, aišku. Yra pasakos ir yra siaubo istorijos. Dabar galbūt daugiau tų siaubo istorijų skamba. Bet man pasaka visada yra neatsiejama su vaikyste, o vaikystėje tai naivus žvilgsnis, pirmas žvilgsnis į visą tai, kas vyksta aplinkui, į pažinimo žvilgsnis. Tai yra tavo paties galimybių įprasminimas, tai yra tikėjimas. Ir man pasaka yra tai, kuo aš tikiu. Tai, kas gali įvykti, jeigu aš įdėsiu pakankamai pastangų. Ir, aišku, jeigu tai lemta įvykti. Ir kūryba, kodėl mes prieš laidą kalbėjomės apie tai, kad kodėl jūs kūrėt, arba apie tai irgi aš jau neklausiu niekada, savo neužduodu tokių klausimų paprasčiausiai. Tai yra dalis mano gyvenimo, tai esu aš. Tai yra mano dalis ir pasaka irgi yra mano dalis. Pasaka tai yra tai, kuo aš tikiu ir noriu pasidalinti. Minėjote, jog iš ties labai daug personažų tenka tapti. Ar užtenka tuomet laiko būti savimi? Na, įsivaizduokime, kad užtenka. Norėtųsi jo daugiau, žinoma, pabūti savimi. Iš tikrųjų, ne tiek laiko užima tas tapimas personažas, kiek vis tik tai tos personažus pristatyti po to. Ir kai ypatingai mes gyvenam dabar kalėdinį metą, tai iš tikrųjų mūsų krūvė yra labai didžiuliai, norėtųsi savo laiko daugiau, norėtųsi laiko daugiau savo artimiesiams draugams, kurie kartais stebisi, ypatingai ne iš mūsų sferos žmonių, jie stebisi, ką jūs visą laiką veikiat, kuris niekaip jūsų pagauti negalima, mes atvažiuojam, nes jie, jų pavyzdžiui, savaitgaliai yra jų savaitgaliai, o mūsų savaitgaliai yra darbymetis, taip kad, aišku, norėtųsi daugiau, bet kaip nors, tuo tikėjimu, kaip Giedrius, kad gražiai pasakė, to tikėjimo gyvi būdami, kaip nors surasim laiko ir savo. Bet iš tikrųjų, kiekvienas personažas jisai leidžia labiau ir save pažinti, nes žmogus turi daug labai briaunų vidinių tokių. Ir įsigilindamas į kiekvieną personažą, aš, pavyzdžiui, visą laiką vis tiek iešku kažkokių sąsajų su savimi. Ir toj situacijoje aš labai dėkingas būnu personažui ir pačiam kūriniui. Nes aš gyvenime niekada neatsidurčiau tokioje situacijoje, su manim neįvyktų tokie įvykiai, o tai man leidžia pažinti save tokioje situacijoje. Vis tiek
per savo prizmę sprendi, per savo asmenybės vertinimus įvairius. Ir tai labai įdomu. Ir manau, kad jeigu tu pakankamai rimtai darai personažą, tai jisai tau labai daug atneša kaip, kaip žmogui. Aišku, ačiū. Nu, dabar grįžtame vėlgi prie poezijos. Kaip jie atsirado jūsų gyvenime ir kodėl? Jie atsirado, nes negalėjo neatsirasti. Jie atsirado kaip ta, tos pasakos viena sudėtinių dalių. Jis atsirado ir jis atsirado tam, kad būtų su mumis, kad mus palaikytų, kad mums leistų kartu atvažiuoti į Šiaulius galų gale. Yra daug paprastų dalykų, kurie ir sueina į tai, kad poezija yra. Ir mums yra labai džiugu, kad mes tą poeziją kartu surandame, kad surandame ją atskirai, kad Giedrius kūrė dainas, kad aš skaitau, taip kad taip jinai ir atsirado. Iš tikrųjų, tai yra kūryba, tai ir muzika, ir poezija, ir daugybė kitų kūrybinių dalykų, ir dailė, čia galima kalbėti. Tai yra, nežinau, ar galima pavadinti dalykas, bet tai vis tiek toks dalykas, kuris leidžia pajusti pasitenkinimą, vidinį, dvasinį pasitenkinimą. Tai kaip šiluma, kaip židinys, prie kurio gali susirinkus visi pasišildyti bendrai, nes tai yra bendras procesas. Ir atlikėjas, ir klausytojas susijungia į vieną dvasinį tokį stebuklą. Taip, ir galų gale visada yra labai svarbu, kad poezijos ateina pasiklausyti žmonės, kurie to ir ateina pasiklausyti. Ir tai, tai ir yra ta vieta, kai, kai mes nebeesame personažai. Čia ir yra ta vieta, kur mes tiesiog buvom, būnam su tai žmonėm, kurie atėjo pasiklausyti, nes jie žinojo, ko ateis. Jie nereikalauja šau, jie nereikalauja specialaus juokinimo ar dar kokių dalykų, kurios mes irgi be abejo mokam, bet čia yra ta, ta mūsų erdvė, kur mes galim pasidalinti tais dalykais dvasiniais, kurie kažkur mumise yra, kurios gal ne, ne visada suspėjom per personažus pasakyti. Iš tikrųjų, čia ne vieta kaukiams, tu jas nusiimi, tu tampi tikras ir nuoširdus. Ar tai supratau, kad laiko savimi būti tikrai užtenka. Užtenka, užtenka. Na ir pasiklausęs jūsų, tarsi įsivaizduoju, kad ta poezija ir visa kita tarsi lipo, prilipo, taip yra, taip turėjo būti nuo pat pradžių ir netgi sunku rasti priežastį, kodėl? Na, čia turbūt taip, turbūt sunku rasti priežastį, taip jinai prilipo ir prilipo, čia kodėl sunku pasakyti, nes jos specialiai neieškojom, jinai atėjo kažkaip tai įmi knygą, atsiverti tau stringa to žmogaus žodžiai, jie kažkaip atliepia tavo vienokią ir kitokią dvasinę savijautą ir tu tiesiog jie pradedi skaityti ir čia, čia įvairius autorius skaitai. Gal apie tuos kitus autorius šiek tiek prašom. Kokius dar autorius mėgstate? Aš irgi mėgstu vat, tos autorius, kurie bus šį vakarą, apie kurias mes šnekėsime, Alfonsas Nyka Niliūnas, Nagys, dar aš Antaną Jonyną, Jonas Strielkūną. Daugybė čia galima būtų vardinti ir vardinti ir vardinti. Taip, aš be abejo dar pridėčiau nuo savęs turbūt esminius savo autorius, tai Marcelį Martinaitį, Sigitą Gedą ir be jokios abejonės šiuo metu Rimvydą Stankevičių. Tai žmonės, kurie daugiausiai atliepia širdies, kaip čia pasakyti, ritmą. Širdies ir gyvenimo ritmų. Ačiū. Nu, dabar esu parengusi klausimą Giedriui ir noriu paklausti, ar tiesa, kad jūs į meną pastumėjo fizikos mokytojas? Gitarą į rankas paimti pastumėjo fizikos mokytojas. Aš mokiausi Trakontro vidurinėje mokykloje ir atėjo toks labai aktyvus žmogus, kuris norėjo sukurti mokyklos ansamblį. Tokį skelbimą pakabino, o tada atsirado tų, kurie labai norėtų tam ansamblyje groti, bet niekas nemokėjo groti. Buvo kažkokios ten gitaras ir mes pradėjom po truputėlį mokytis. Ir viskas po truputėlį viskas įsivystė į visai kitus dalykus. Aišku. O aš manau, kad mane į meną kas pastumėjo, turbūt mano prigimtis. Na, čia vėlgi, kaip supratau, savaime suprantami dalykai, apie kuriuos klausti net neverta. Čia kaip klausimas, kodėl būti čia? Todėl, kad taip yra, aš manau, kad yra nulemta daugybės dalykų.
Nu, o kalbant apie jūsų kūrybinį duetą, galbūt ateityje vėlgi jūs svarstote kitus kūrybinius sumanimų kitų turite? Nebejotinai svarstome, tik tada nelabai norėtume išduot, bet nebejotinai jų yra. Sakau, matot, mūsų kūrybinis duetas bet kokiu atveju susieina ir pačioj scenoje dargi ir be poezijos, taip kad mes dar nu, surandam laiko pasvarstyti ir apie tai, ką tik dalyvavom naujam muzikiniam projekte. Gaila išiulius neatvežėm jo, bet... bet na, ateityje tikėkimės atvešite. Tikėkimės, kad atvešim, bet tai susieina ir ne tik kaip dar poezija, dar ir kaip muzika susieina, nes mes abu grojantys žmonės, tik tai šiuo atveju Gedrius daugiau groja gitarą, aš pieninu, tai taip, kad mes turim ir šitų idėjų ir vėlgi mums talkins poezija. Na, visas derinys vienas po be kito neįmanoma. Čia yra ir aktorystės, ir muzikos, ir poezijos. Taip jau išeina. Yra mūsų veiklos rytis, kuri mums iš tikrųjų daug džiaugsmo atneša. Kągi, ačiū Jums, kaip be būtų gaila šis, na, pavadinkime, trumpas, spalvingas mūsų pokalbį šiek tiek jau eina į pabaigą, kadangi aktoriai turės vykti ruoštis jau šį vakarą netrukus 18 valandą Chaimo Frenkelio vilos erdvėje vyksinti jų poezijos ir muzikos vakarą, pasaulių netikio pasaką tikiu pagal Henriko Radausko kūrybą. Pabaigai paprašysiu Jūsų palinkėjimo visiems RSD radio klausytojams. Aš norėčiau palinkėti, kadangi iš tikrųjų prieš kalėdinis laikotarpis, mes jau dabar įpratome iš anksto šitą laikotarpį pradėti švęs, bet tai yra gerai. Aš manau, kad jeigu ta kalėdinė atmosfera ir nuotaika mus aplanko, tai yra labai gerai. Norėčiau palinkėti tikrai gražių švenčių ir atrasti savo pasaką, atrasti stebuklą, atsivertus knygą, pasimti poeziją į rankas dažniau, nes iš tikrųjų tai yra, man tai yra labai papildantis mane, mano asmenybę, praplečiantis mano sąmonės ribas dalykas. Aš tik galiu Giedrių pratesti ir palinkėti ramybės, pasiėmus gerą poezijos knygą, susirasti savo nuošalų kampelį ir susirasti ramybės ir tada tikrai kalėdinis metas bus žymiai šviesesnis. Ačiū Jums. Ačiū. Kągi tuo pačiu palinkėsiu Jums ramybės, daug vaidmenų, gražių akimirkų. Ačiū, kad šiandieną tą mažytę pasaką įnešėte pas mus į studiją ir tai dar ne viskas. Dar vieną staigmeną išgirs ir RSD radio klausytojai. Ką atliksite dabar? Daina, kuri labai dabar šiuo metu aktuali yra Antano Janino eilėraštis Baltosios naktis. Aš pagal jį sukūriau dainą Baltosios naktis. Ačiū Jums. Pasiklausom. Sako Vilnių, nebūna baltųjų naktų. Netiesa, netiesa. Ir stogų apsniktų ir virš medžių baltų spindi žėri mėnulio šviesa. Tavo plaukus sakys spinduliais palytės, pilnas mėno pro langą slenka. Švelniai galvą priglausiu prie tavo širdyje ir bučiuosiu baltasias rankas. Ir nemėnuo šią naktį man šviečiau tu, įstabi tavo meilė šviesa. Sako Vilniui, nebūna baltųjų naktų. Netiesa, netiesa. Sako Vilniui, nebūna baltųjų naktų. Netiesa, netiesa.
Na kaip gerą ramų, kaip po dienų įtariu. Ir kaip po priekaišto žodžių sunkių. Lygai vinančią šviesą švėliai geriu. Gerą šilumą tavo akių. Tu ramybė, tu džiaugsmas, skaistų spindulys. Neramėjame mano kely. Aš galbūt nieko net nepajėgsiu suklyst. Tiek, kiek tu man atleisti gali. Ir nemėnuo šią naktį man šviečiau tu. Įstabi tavo meilė šviesa. Sako, Vilniui nebūna baltųjų naktų. Netiesa, netiesa. Sako, Vilniui nebūna baltųjų naktų. Netiesa, netiesa. Ačiū. Čia buvo Giedrius Arbačiauskas ir Andrius Bialobžeskis, kurie ir svečiavusi šiandieną pas mus studijoje gyvai atliko kūrinius ir kalbėjome apie jų naują bendrą programą Pasaulių netikio pasaką teikiu, kurią visi galėsite išvysti Chaimo Frenkelio viloje šį vakarą 18 valandą. Ačiū, sėkmės jums. Ačiū. Gražių švenčių. Gražių švenčių.